Viename iš video esi kalbėjęs, bet tai čia buvo senas video, čia yra vienas iš tų uždarytų video, kurį atiduodam dovanojam tik tais iš mokykliečių. Viename iš tų video jūs į užduotą klausimą apie draudimą, kaupimą, investavimą, čia apie gyvybės draudimą, jūs atsakėte gana atsainiai ir klausė, kodėl, ar nematote tame jokios ženklios perspektyvos, ar yra dar kažkokių priežasčių. Bet čia turiu minį, ar dirbti su tuo draudimu, ar su kažkom, ar pačiam draustis. Jei gerai aš atsimenu vienas video, tenais buvo mokinė, kuri dirbo draudime gyvybės. Ir jai buvo, na, jinai pardavinėjo visą tai. Ir jinai klausė, ar tai yra teisingai, nes juk. Nu, jo, supratau, programuoja nesėkmės, nori, kad žmonėms nesisektų, nes tada tu gausi daugiau bonusų, net ten visokių. Žiūrėkite, aš atsakysiu labai nesudėtingai. Vėlgi, ašgi dalinuosi taip, kaip aš gyvenu ir kokia mano gyvenimo koncepcija. Nu, vienam koncepcijai tarnau Dievui, pavyzdžiui, ir atsisakyti visko, ten šeimos, galbūt ten kažko dar kitam, ar daryti pinigus, trečiam dar kažką. Mano koncepcija tokia. Aš esu čia tam, kad mano siela augtų. Aš taip supaprastinu. Asmenybė, jo, esybė, nesvarbu, augtų, progresuotų. Aš galiu pasirinkti pats, kad jin augtų, arba pasaulis mane daužys ir ugdys. Žmonės dažniausiai, jie nulaukia problemų, tada problemos atsitinka, pasuka, o aš supratau, daugiau nepasikartosiu, bet problema irgi nepasikartos, nes tu jau kažką supratai. Tai yra augti per skausmą. Galima augti per džiaugsmą, tai yra pačiam kelt savo iššūkius, problemas ir taip toliau, ir nu, valdyti, sakykim, savo gyvenimą. Dabar žmogus, kuris nemoka komunikacijų, įgūdžių, pardavimų ir taip toliau, tai ir supras žmonės, mylės žmonės iš tikrųjų pamatyti, suprasti, kuriam reikia tikrai apsidraust, galbūt iš tikrųjų tai yra jam gera, kaupti tuos pinigus ir taip toliau, jisai auga kaip siela tą darydamas, kada jis išaugs, supras, kad jį nedžiugina, nes mes atėjome čia tai ne tik progresuoti, bet ir būti laimingais. Tai reiškia, nu, du dalykai čia, nesusiję, jeigu tik nu, progresuojat, jūs laimingas, degraduojat, nu, logiškai, ne, nugi labai paprasta. Tai jis, jeigu jis kaip asmenybė, siela progresuoja, auga, puiku, koks skirtumas, kas tai yra. Gal kažkas ginklais prekiauja. Iš sielos gi lygio tai yra nesvarbu. Prant, progresas. Jeigu žiūrėti tik į kūną, nu tai tu jau geras, tai aš čia parduosiu, tai aš čia programuosiu. Nu ir čia yra, pažiūrėkit mano video, aš kažkada rašiau. Tada neišeikit iš namų. Tada nevažinėkit su mašina. Nevaikščiokit asfalto, laiptukai su liftu, nes liftų negaminsit, kodėl nedirbsit liftų gaminančią bendruomenę, nes liftas gali nukristi ir žmogus žus. Jūs nedirbsit namų, nes namuose kažkas kažką papjauna, kažkas iškrenta pro langą, jūs nestatysit, ne, nu, negaminsit šviesoforų, nes jie suges ir mašinos susidaužys, jūs nepardavinėsit, prekiausit automobiliais, nes juose žmonės žūsta. Suprantat, kokia paranoja? Ir tada ką daryti? Ir taip ir atsiranda. Iki dzenbudizmo eini ir šluoji prieš save, nes galbūt ten vabaliukas, aš užminsiu, jis numirs, gal tai mano buvo mama praeitam gyvenime, suprantat? Ir va tai eina tokia paranoja. Dabar, kaip nustatyti ribas, jūs turite nustatyti ribas patys savo. Aš esu nustatęs. Nėra tokie kriterijai, ten ginklai, nežinau, narkotikai, alkoholis, tabakas, tarkim, aš nenoriu to prekiauti. Man čia nesinori. Nors aš dirbęs kompanijose prekiavęs ir ten ir maisto prekių, ir ten alkoholis buvo, ten, nežinau, ir mėsa, ir rūkalai, taip toliau, ir Philip Morris, nu, daug visokių. Man tada nebuvo, man negalėjo būti blogos jokios karmos, nes čia man tai patiko, nors aš nerūkiau niekada. Tai yra esmė, arba ten, nu, iki 25 metų nebuvau išgėręs, net paragavęs jokio alkoholio, pavyzdžiui, ne? Ir mane tai buvo gut. Atėjo laikas, aš to nebenoriu, aš daug ko nebenoriu, ir čia aš taip pat keičiuosi. Kažką nedarau. Nu, nustoju daryti, kad pradėjau daryti naują. Todėl nėra problemų joks produktas, kurį jūs pardavinėjate ar kom prekiaujate. Alkoholis, rūkalai, nesvarbu. Jeigu čia jūs nejaučiat graužaties, kalties jausmas, jeigu čia jūs laimingi, sakau, tai kodėl ne žmogus va rūko, jis laimingas, jam čylas, jam kažką. Kokia problema? Kodėl taip blogai, jeigu aš jaučiuosi laimingas? Bet čia vat, būtent nereis protui, kad protas nevadovautų. Taigi reikia pinigų, tai yra ta, nesvarbu ten, jeigu jis tai kabina, o mane pažiūrėt, tai kabina, ten alkoholis dar kažkas, ne, nu tai aš to nedarysiu. Ir kai mane pradeda kabinti, aš nejaučiu viduje laimės, man tai, nu sakykime, nepatinka daryti, aš nedarysiu. Todėl čia klausimas esminis. O dabar koks tas produktas? Nu, Dieve, man taigi suprantat, kad karma tokia, kad pasaulis toks, kad iš tikrųjų žmogus važiuoja gal kažkur ir ten būtą turi, ir neturi tų pinigų, ir jis apsidraudęs, ir ten koks nors užliejo kaimynas girtas, ar mašiną sudaužė, kompensavo, aš tarp kitko draudžiu irgi viską. Ne dėl to, kad tai man tai yra norma. Tiesiog tai man nesukelia nieko.
aš darau taip, aš taip darau. Mes įsitūrime dvasinę tą pusę nematomą ir tą materialę. Ir aš pasiruošęs ir visą laiką dvasiškai stengiuosi būti. Tai yra netekti, prarasti, gauti, laimėti, nu, tokie dalykai. Ir tu būčiau materialiai. Suprantat? Nu, aš taip, dvi kojas materialiai, o ta dvasinė tokia, ne? Tai vat, tai dabar sakys, tu draudiesi, nes tu bijai, ne, nes aš galiu sau leisti, aš pas mane tokios normos. Aš nedraudęs važinėjau daugybę metų ir draudžiu, ir tiesiog man kaip susidėlioja, aš nestrasuoju, aš pasiruošęs, kad ten draudimas bankrutuos, mašina pavoks, ar ten dar kažką ir netidos, aš pasiruošęs prarasti. Bet aš darau viską, ką privalau. Neparanojinu, ten, vat pagal pojūtį. Man smagu, žinot, vat emocija gera. Vat jeigu jūsų, pavyzdžiui, šeima apdrausta gyvybės draudimu, jūs jaučitės, o, kokia problema? Kokia problema? Taigi turi būti, o, suprantat, jeigu jums tai kančia mokėti įmokas, ten nežinau, ar jis mokomas ten kas mėnesiai, ar jums ten kančia kažkur baimė, tai, o, čia yra priežastys padirbti su savimi, su savo dvasingumu. Bet nereikia tikėtis, kad jūs nu, tą dvasinį darbą su savimi padarysit ir sutvarkys materialus pasaulis. Ne. Ir jeigu galvojate, kad bus pinigų, vaikai išauks, arba aš vatoju kažką ten padarysiu ir man bus gerai, ne. Nes jūs senai būtų visiems gerai, tiem, kas ten medituoja. Bet tai kažkaip nuo vėžio 50 mirsta, ne? Ir vegetarai, veganai nuo skrandžio vėžio, arba tie turtuoliai irgi, nu, suprantat, balansas, kada yra viskas, santykiai, sveikata.